Šabeckis prieš Arturą Ausėją. Gražus numetimas Raitu ir Raitas nepataiko. Dar lieka laiko ir Lekūnui. Lekūnas iš labai toli pataiko. Pataiko Tomas Lekūnas iš aikštės vidurio. Tiesiog neįtikėtinas metimas ir Šiauliai lieka sustingę aikštės viduryje. Tiesiog fantastiškas. Neįtikėtinas Tomo Lekūno tolimas šūvis. Ir Pasvalio Pieno Žvaigždės švenčia LKL čempionate 12-ąją savo pergalę. Wow! Tiesiog wow! Kokiu metimu laimi šias rungtynes Pasvalio Pieno Žvaigždės. Tomas Lekūnas rezultatyviausias.